Sveiki, aš Vytenis Lipkevičius. Sveiki, aš Gabrielis Maldūnas. Ir čia ausinių iššūkis. Laimėsim vieno taško skirtumu. Laimės vieno taško skirtumu. Jo. Tu ką, ne bum. Dešrainis su visais padažais. Dar kartą. Dešrainis su visais... Dešrainis su visais padažais. Automobilis tai tik daiktas. Automobilis tai tik daiktas. Automobilis suprantu, bet toliau važiuok dar kartą. Automobilis tai tik daiktas. Kita važiuok, nes šito nepagaunu. Miegu apsikabinęs kamuolį. Miegu apsikabinęs kamuolį. Oi, pirmą kartą, bravo. Ar tu man skambinai vakare? Ar tu man skambini vakare? Na, skambinai. Skambinai, ar tu man skambinai vakare? Su automobiliu. Nu, pabandyk. Nebereiktų taip. Automobilis tai tik daiktas. Ne, nesuprat. Telefone rodo tavo vardą. Kažkas telefonu. Telefone. Telefonai. Telefone rodo tavo vardą. Paaiškinau, telefone kažkas. Tavo vaikai gal galas, ne? Lemba. Važiuojam prie kitų. Bandelė su šokoladu mano mėgstamiausia. Bandelė. Bandelė. Taip. Su. Tu. Su. Su. Šokoladu. Šokoladu. Mano. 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 Mėgstamiausia. Namuose. Mėgstamiausia. Mėgstamiausia. Galvo, galvo. Bandelė su šokoladu. Mano. Mėgstamiausia. Neįsivaizduoju, kas tas žodis. Meilė. Mėgstamiausia. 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 O, šaunuolis. O buoliai kieti. Obuolys. Obuoliai. Obuoliai. Taip. Kieti. Kieti. Taip. O moliūgai dideli. O buoliai kieti. O buoliai kieti. O moliūgai. O buoliukas. Moliūgas. Moliūgas. Tai moliūgai. Moliūgai. Dideli. Dideli. Taip. O buoliai kieti, moliūgai dideli. Ar viskas? Da. Lietus. Lietus. Nuplovė. Nuplovė. Mano. Mano. Automobilį. Automobilį. O. Užpūčiau žvakutę. Pakartokis nuoja. Užpūčiau. Užpūčiau. Žvakutę. Žvakutę. Ir suvalgiau tortą. Ir. Į. Ir. Ir. Suvalgiau. Suvalgiau. Tortą. Tortą. O. Plako, kad tu nepasakė vieną. Patį pilną. Nu, pabandom dar. Telefone. Telefonai. Telefone. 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 Rodo. Kas? Rodo. Buvo. Na, sveikinu, aš šaunuolis gerai. Nedaug trūko. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepraleiskit kitų epizodų.